Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Mes esame Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio arenoje ir šiandien čia įvyks BetSafe LKL savaitės rungtynės, kurias pristato Kompensa. Užimti Krisas Kreimeris, nominalus žaidėjas, ir čia gali rungtyniauti Jimmy Baronas. Echodas greitoje atakoje, du taškai ir... ...varžovų žaidimo analizė neturi kokias jokio asistento ir Dendi. Kreimeris gali pasismaginti, žaisdamas prieš žymiai žemesnį savo tautietį. Čia širčiai klysta Antoni Erlandas, Kreimeris. Ir du taškai prieš Simą Buterlevičius. Kreimeris centruoti galėjo prieš Erlandą, bet ten į pagalbą žadėjo atskubėti ir kitas. Agresyviai atakuoja varžovui žaidėjai, klysta. Perima kamuolį ir čia galingas dėjimas iš viršaus, galbūt tai taps naujų impulsų. Karjeros rungtynės. Utenoje prieš Lietuvos rytą. Echoda! Jo galingas dėjimas iš viršaus. Ar svarašėme ketvirtį į priekį, Juventus ir toliau yra išlaikomas per saugesnį atstumą. Gedraitis auto trajektorija, du taškai. Jimmy Baronas ir dar kartą užsitaiso, bei pataiko ir šį kartą prikabina varžovo pražangą. Gerą ritmą yra pataikęs 5 iš 7 tritaškių per pastarąsias 3 rungtynes. Gedraitis, koks dėjimas, viena ranka. Visa Juventus komandos gynyba. Rokas Gedraitis. Rodos Dendi, koks perdavimas! Įspūdinga ataka. Neužtikrintos jo minutės ir antroje rungtynių dalyje. Bičkauskis imasi labai daug atsakomybės ant savo pečių. Apvagė vidurį baltos dienos Mindaugą Kupšą. Tvirčiau turėtų laikyti kamuolį Petersonas. Bando užmauti apynasrį puolime. Veik nesima iniciatyvos. Po to gynyboje sugrįžti prie savo oponento. Margiris Normantas atiduoda kamuolį Echodui ir čia turėjo viskas patikti Rimui Kurtinaičiui. Ir pats Dendi atsijama kamuolį. Peterlevičius. 3 taškai. Neblogai vystė puolimą iki šio momento. Tai, koks ekipa ir galų... Jo verpstė perdavimas Rokui Gedraičiui, 3 sekundės iki atakos pabaigos ir vis tiek randa būdą, kai pelnyti taškus. Erlandas, na pagaliau įmasinį darbo polime Antoni Erlandas. Vėliau zoninė gynyba. Ieško laisvesnio ploto, metimui Lietuvos rytas ir randa. 83-70 šias BetSafe LKL savaitės rungtynės, kurias pristatė Kompensa, laimi Lietuvos ryto ekipa.